Labas vakaras, sveiki atvykę į Vilnių, Lietuvos ryto areną, šis krepšininkas. Kartu su Drew Gordonu, galbūt taip reikėtų sakyti, ir Drew Gordonas šiandien ant atsarginių žaidėjų suolo, o Julius Jucikas krauna kamuolį iš viršaus. Julius yra beje buvęs Šiaulių komandos žaidėjas, tai yra viena, kurių norėtų vyriausiasis komandos treneris. Čia perdavimas į kraštą Čepuliui ir kokį sudėtingą tritaškį pataiko. Ir Žydrino kelio pasirodymui netrukus. Perima kamuolį gynybos specialistas Artūras Jomantas, krašte Jimmy Barnas. Jam laiko prisitaikyti pakankamai ir dar vienas tritaškis. 15-20 Šiaulių komanda pralaimi ir laikosi šiame mače. Ne pirmą kartą palieka krašte laisvą. 3 minutės prabėgo antrajame kėlinyje. Normantas, koks drąsus prasiveržimas, jeigu neleis taip metyti Taylorui Brownui. Dabar galbūt ir paskubėjo Tayloras Brownas ir leido Šiauliams surengti štai tokią drive. Iki antrojo ketvirčio pabaigos, Sabeckis į kraštą visiškai laisvas Lukas Aukštikalnis. Čia jau be jokios abejonės klaida Lietuvos ryto gynyboje. Donatas Sabeckis prašo kamuolio Koreniukas, įmestas kamuolys jam ir koks Taylorą Browno blokas, o po to pražanga. Lietuvos rytas prarado 8 kamuolius, beje 3. Turėti prie Vladislavo Koreniuko. Ir Lopeto iš karto gauna kamuolį, krauna jį iš viršaus. Sujudimas tribūnose, mėgsta panašuodama Lopetą Lietuvos ryto komandos ir galiai. Lieka gylas dabar jau prieš Adamą Lopetą. O čia laisvas Margeris Normantas iš toli, 3.8 min. Lietuvos rytas taip, kad šiauliečiai jų nebepasivys. Adamas Lopeta laužo laukus ir toliau. Girdisi čia Vilniuje. Garsesnis palaikymas ir tą palaikymą dar didina Klevinas. Jucika prasiveržimas pro galinę liniją, perdavimas Artūrui Gudaičiui, 47-63. Laimė Lietuvos rytas užtikrinta.